Kas psichologiškai slepiasi po žodžiu investavimas? Kaip investuojant turėti lūkesčius, kurie neprasilenktų su realybe? Ką pastebiu konsultuodamas žmonės, kai kalba eina apie pinigų valdymą? Jeigu ir tau įdomu atsakyti šitos klausimus, spausk patiktuką ir važiuojame video. O video pabaigoje pasidalinsiu keletų mitų, ką žmonės dažnai laiko investavimu, tačiau taip nėra. Taigi, kalbant apie investavimą, pirmiausia, tai yra disciplinos ir plano laikymasis. Jeigu patį investavimą skaidytumėm dalimis, tai nuo ko jis prasideda? Mūsų gaunamos pajamos, kurios yra naudojamos patenkinti šiandieninius poreikius, išleisti jas, nusipirkti kažką, tačiau dalis tų pajamų yra atsidedama į santaupas, o santaupos yra nukreipiamos į kažkokį tai turtą, kurio vertė laikui bėgant auga. Visi išvardinti punktai turi savo raktus ir esminis raktas yra santaupose. Investavimas prasideda nuo taupimo. Jeigu žmogaus pajamos yra 1000 eurų, o išlaidos yra tokios pačios, tai natūraliai mes neturime iš ko investuoti. Ir čia jau nekalbu apie bazinius dalykus kaip draudimai ar rezervas, ką reikėtų jau būti padarius iki žengiant investavimo žingsnį. Taigi, esant tokiai situacijai, protinga būtų žiūrėti, kaip didinti savo pajamas arba susimažinti išlaidas. Aišku, finansiškai naudingiausia būtų daryti abu dalykus vienu metu. Konsultuodamas žmonės visada klausiu, o kokį tu turi tikslą? Ką veiksi su ta pinigų suma, kai pasieksi savo tikslą? Atsakymai čia varijuoja įvairūs, ar tai gulėsiu po palme, ar tai būsiu su anūkais, ar keliausiu. Tai čia viskas yra labai gerai. Visada reikia turėti tikslą, dėl ko mes norim kažko atsisakyti šiandien ir dalį savo pajamų nukreipti dėl savo geresnės ateities. Problema čia iškyla tame, kad tada žmogus susimasto, ar aš tikrai noriu kažko atsisakyti šiandien ir dalį savo pajamų investuoti. Ir jeigu jau aš nusprendžiu tai daryti, tai kiek man reikėtų investuoti? Na tai paimkim kelis scenarijus. Žmogus A neinvestuoja visiškai. Techniškai visą savo gyvenimą išeina ant nulio. Mano galva, tai ne ant nulio išeina, o savo gyvenimą pradirba veltui. Vidutiniškai žmogus dirba 40 metų. Kad būtų lengviau skaičiuoti, paimkim, kad jis uždirba 1000 eurų atlyginimą. Tai yra 12 tūkstančių eurų per metus ir per 40 metų jis uždirba 480 tūkstančių eurų. Būtinosioms išlaidoms išleidžia daugiau nei pusę savo pinigų, tai yra 264 tūkstančių eurų, įsigyja būstą su būsto paskola, su palūkanomis sumoka 200 tūkstančių eurų. Tokias pajamas gaunantis žmogus tikėtina įsigys automobilį leasingu. Paimkim, kad su palūkanomis jis išleidžia 45 tūkstančius eurų. Keliauja vieną kartą per metus ir kelionė išleidžia, na, 800 eurų. Su visais įskaičiuotais dalykais 5 žvaigždučių viešbutyje. Tai per 40 metų jisai keliaus 40 kartų, tai bus 32 tūkstančiai eurų. Taigi vien šituos dalykus susumavus turime 541 tūkstantį eurų ir jeigu pasižiūrėsim į uždarbį ir išlaidas, mes turime 61 tūkstantį eurų minuse. Ir čia net neįtraukiam hobių, vaikų ar tai dar kitų papildomų dalykų, kam būtų išleidžiami pinigai. Priminsiu, kad šitas pavyzdys yra naudojamas tiesiog edukaciniais tikslais ir jame būtų galima diskutuoti turbūt dėl kiekvieno punkto. Tai faktas, kad auks ir atlyginimas, faktas, kad galbūt bus įsigyjamas ne vienas automobilis, galbūt kelionės bus skirtingos, galbūt hobius įskaičiuoti ir taip toliau. Tai faktas, kad galima diskutuoti, tiesiog pasiimkit ir paskaičiuokit savo situacijoje, pasižiūrėkit, pasidėliokit skaičius, ar gaunasi panašiai ar ne. Ir būtų labai įdomu, jeigu pasidalintumėt komentaruose, kokius rezultatus gaunate. Pačios esmės nekeičia faktas, kad šitas žmogus, kuris taip valdo pinigus, jisai neturi aktyvų, kurie jam galėtų generuoti tas vadinamas pasyvias pajamas, iš ko jis galėtų gyventi ateityje. Papildoma rizika čia atsiranda tame, kad šis žmogus bus priverstas dirbti, jeigu norės išlaikyti tą patį pragyvenimo lygį, kadangi pensijoje jo pajamos kris drastiškai. Ir tuo labiau žiūrint į sveikatą, tai čia ar pavyks dirbti ar nepavyks, vėlgi klaustukas. Žmogus B dar neinvestuoja, bet tiesiog taupo pinigus. Kalbant apie taupimą, čia atsiranda vienas kintamasis, kurį jau minėjau, kad reikės kažko atsisakyti.
Pasidalinsiu vieną studiją, kuri man iš esmės atsakė, kodėl vis dar daugelis žmonių negeba taupyti ir apskritai apie investavimą dar net negalvoja. Tai šis grafikas iliustruoja, kad praradimo baimė yra du kartus didesnė už gavimo džiaugsmą. Taigi psichologiškai turime įdėti du kartus daugiau pastangų, kad atsisakytumėm šiandieninių pramogų, šiandieninių malonumų, šiandieninių išlaidų dėl ateities perspektyvos, kuri šiandien dar netgi nėra apčiuopiama. Tai jeigu pavyksta jau perlipti šį barjerą, matematika čia yra ganėtinai paprasta. Dažniausias vadovėlinis variantas yra atsidėti 10% savo pajamų. Tai pavyzdys tas pats – 1000 eurų uždirbamas atlygis, kart 12 tūkstančių eurų per metus, 1200 eurų atsidėtų pinigų kiekvienais metais, padauginam iš viso darbingo laikotarpio ir gauname, kad sutaupame 48 tūkstančius eurų. Na, tai vis nei minusą. Esminis klausimas čia, kiek ilgai aš sugebėčiau gyventi iš tokios sumos. Na ir žmogus C, kuris investuoja savo sutaupytus pinigus. Paimsiu dar paprastesnį pavyzdį. Šių metų, 23 metų trečio ketvirčio duomenimis, minimali mėnesinė alga į rankas yra 840 eurų. Paimkime, kad mes atsidedam 10% nuo šitos uždirbamos sumos. Ką galėtų mūsų 84 eurai, jeigu mes tai darytumėm visus 40 metų ir paimkim pavyzdį, kad nieko nekeistumėm visus tos 40 metų, netgi didėjant mūsų atlyginimui, ir investuotumėm 84 eurus kiekvieną mėnesį. Tai per visą laikotarpį investuota suma būtų kiek daugiau nei 40 tūkstančių eurų, ir su 8% vidutinė grąža mes turėtumėm 270 tūkstančių eurų kapitalo. Taigi ši suma yra kiek daugiau nei 5 kartus didesnė negu ta suma, kuri buvo, jeigu mes tik tai taupytumėm tuos pinigus. Tai tikrai suprantu, kad kyla įvairių klausimų, tai kaip čia skaičiuojama, kur čia investuoti, kokia čia yra rizika. Tai šią informaciją dalinsiuosi kitose savo video, kad dabar per daug nenulysti į detales, o labiau kalbėti apie psichologiją. Jeigu ir dabar žiūrint jau susimastei, kad reikėtų peržvelgti savo asmeninę situaciją, tai registracijos formą palieku video prašyme, užsiregistruok konsultacijai, pasikalbėkim. Tai rezumuojant šitą dalį, turbūt teko girdėti Pareto dėsnį, kur 80% veiksmų duoda 20% rezultatų. Kalbant apie investavimą, mano galva, 80% yra psichologija, 20% yra techniniai dalykai. Labai svarbu, ko sugebėsime atsisakyti, atsidėdami dalį pinigų, kaip jausimės tai darydami ir ar pajėgsim suprasti, kad tai yra daroma dėl lengvesnės savo ateities. Na ir pabaigai, kaip žadėjau, keli mitai, ką ateinantys žmonės laiko investavimu, tačiau taip nėra. Bene dažniausiai pasitaikantis, pirksiu nekilnojamą turtą, jame gyvensiu, nekilnojamo turto kainos visada kyla, ateityje parduosiu 2, 3, 5 kartus brangiau ir bus iš to pinigų. Tai vienas dalykas, kad nekilnojamo turto kainos visada kyla, yra netiesa. Atsižvelgiant į Lietuvos būsto kainų indeksą, čia matome 5 didžiausių miestų Lietuvoje būtų kainas. Į ką čia reikėtų atkreipti dėmesį? Paimkime, kad 2008 metais mes nupirkome butą Vilniuje maždaug šiame taške. Tuo metu prasidėjo finansų krizė ir kainos kelis metus važiavo žemyn, o tada pradėjo atsistatinėti. Tai sekant šitą oranžinę liniją, kuri simbolizuoja kainas Vilniuje, matome, kad būtą būtume galėję parduoti tik tai 2021 metais už tokią pačią kainą, kaip įsigijome. Taigi per 13 metų nekilnojamo turto kaina, kurį mes nusipirkome, ne tik kad nepaaugo, bet ji išliko tokia pati. Tai kokią riziką čia turime? Įsivaizduokim pavyzdį. Sulaukėm 60-mečio, tai buvo metai, kada mes planavome išeiti į savo užtarnautą pensiją, o tuo metu rinkoje nekilnojamo turto kainos yra žemiausiam taške. Taigi šiuo atveju mes ne tik kad negausime 2, 3, 5 kartus norėtos grąžos, bet dar išeisime ir į minusą. Kitas labiau psichologinis dalykas, apie ką nepagalvoja žmogus, tai kaip dažniausiai būna, kai siekime įsigyti būstą. Tai dažniausiai perkame vieną, na, du būstus per savo visą gyvenimą. Ir dažniausiai ieškome
to būsto, vat būtent to, kuriame aš norėčiau gyventi, praleisti savo gyvenimą, turėti visas emocijas, potyrius ir taip toliau. Tai mes atrandam tą nekilnojamą turtą ir visą gyvenimą išgyvename jame dalykus. Priprantam prie vietos, prie pažįstamų, prie atstumo ir taip toliau. Ir dabar, kai ateina mūsų saulėlydis, kai reikėtų jau džiaugtis per gyvenimą užaugintais vaisiais, mes parduodame šitą turtą. Parduodam savo išgyvenimus, emocijas, keliamės į kažkokią tai kitą vietą, kur neaišku, ar ten mums patiks, nepatiks, priprasiu, nepriprasiu, kas kraustėsi, tai tikrai žinote, kiek laiko užima priprasti prie naujos vietos. Tai šitoje vietoje mes nežinom, neturim užtikrintumo, ar mums patiks kita vieta. Tuo labiau ieškoti naujos vietos reikalauja laiko ir pastangų. Tai šitoje vietoje klausimas, ar tikrai toks turėtų būti gyvenimo tikslas. Antras mitas - automobilis. Nusipirksiu naujesnį, ilgiau važinėsiu, mažiau remontas kainuos, atsipirks. Ir čia nekalbu apie tuos retuosius automobilius, kurie išlaiko laikui bėgant ir didina dar savo vertę, aš kalbu apie tuos automobilius, kurie yra naudojami kasdienai. Turbūt vieninteliu atveju naujo automobilio pirkimas būtų logiškas, tai jeigu jis padeda sugeneruoti žymiai daugiau pajamų. Kitu atveju automobilis, kuris yra naudojamas kiekvieną dieną, jis labai sėkmingai nuvertėja. Paimkim bet kokio automobilio pavyzdį. Mercedes E-klasės. Iš karto kainos kritimas, 2019 metais šiek tiek atšokimas buvo, na ir toliau sėkmingas nuvertėjimas. Taigi, reziumuojant, investavimas yra ilgalaikis procesas, kuris stipriai reikalauja psichologinių pastangų, disciplinos ir plano laikymosi. Tikiu, kad kaip ir sporte, taip ir pinigų valdyme, išsikeliant tikslus, susidėliojant planus, strategijas yra reikalingas treneris. Treneris padeda nenukrypt nuo tikslo ir dar paskatina judėti tinkama linkme. Jeigu ir tu manai, kad ir tau reikėtų pradėti treniruotis ir tinkamai valdyti pinigus, užsiregistruok konsultacijai. Pasikalbėkim būtent apie tavo situaciją. Parašyk komentaruose, kokios mintys kilo po šio video, galbūt su kažkuo nesutinki. Padiskutuokim. O dabar ačiū, kad žiūrėjai ir iki kitų video.